Ačiū Jums, buvęs energetikos ministras Arūnas Svetlikas.
kalbėsime su atsargos pulkininku gynybos paramos fondo vadovu Vaidotu Malinioniu. Sveiki. Sveiki. Pone Malinioni, tai po Raskovičiaus pasisakymo jūs pareiškite, kad jis teisingai vertina kylančius pavojus ir parašėte, kad cituoju, reikia ruoštis blogiausiam, o tikėtis geriausio. Ir nurodėte, kad esminis žodis čia visgi yra ruoštis. Kaip jūs vertinate, Lietuva ruošiasi, yra pasiruošusi tokioms provokacijoms galimybėms? Tai yra, kad visi, kurie turi
Turkijos pusė dislokuoti branduoliniai ginklai ir tą vadinamą atominę elektrinę. Thank you.
kokį pajėgumą, kad jau priekai nesuosiu. Ir tame būtų mažai būtų jau Yeah.
Telegram būtent savo kanale,